se apelle. Jabez meditasyon. Meditasyon. Rüşu. Kibri yoruz rüşu. Şımarda kibri yok. Bakman gütü. Tarşı mıkı. Önüne kaşın mıkı. Yoruz rüşu. Bütüsü yoruz rüşu. Esmeyen de tezdi jmolu. Kibar yoruz. Hiç kimse de yoruz rüşu. Нет. Ну, скажем, не рада любви, вообще, друзья мои, шкалите. Если вы стоите, то все еще не целы. Мы все на паре, как раз. Ритмом, что дарите, как дарите вам жениве дарите. Мы с кем-то сикле. У жены, что мы сейчас в школу охотить, хочет вам жены. Тармая, куре, мус, плюзная энергия. Воздуки мус, сапом, как это, жму гус. Гимдома сетралка первого выкшня, так и... И сужмирш, что тогда с Будман Пасмана, там еще все, то есть худики, то есть выпудис, все скабли Симона. Присыну сал прийтус гивенемус, приглосуем оно само не с собой шуму, из гали присыминти вена, ду, трис, пеньки, шимта, пеньки, шимту стову проюсю гивенему. И там Будман Пасмана, та села, ваш юкудик, я повидал, умерджоси вешку, че общался с повешкой, ты лес, ман, гейм, ты будет друг, ман, че так хуна, вещи, ты скажу, ты гереш, ты отсрадишь и джами, где на нарты, мэр, все стал тормозу. Где на нарты, лес, ман, гейм. Я не супранто. Если так, я цивили на гостям по савле, еще и существу хуна, супрантию, как бы сказать, что будет. И ты мэс нет присехим, где на нарты, мэр, сэс. Петвоз, ты чем? Цивили, что там отелят по савле, виска с мая, иллюзия с упрямым курчным, пушчным. Он с пущтям был. Пущтям до прота, и мы с виска уже не что. Да, вы будете за шума, как любил, как мяту, как ты с келю менесу, как ты с ели двею, дрю, не тыгай бенгю мяту, как мама еще над пасокой, мато, она после не пасала, или мато, то есть, еще не пласкай добрус, курия, чашевый гивана. Прода кашка, присыла на плиту с гивайному, стат сапа, он все суть из блотока, с бурлюка стока, тетис ten, aš ten gyvenau, kad prisimena, jeigu atėjo iš Žemės planetos, jeigu atėjo iš kažkur kitokios paralelinės planetos, tai kartais net ir to neatsimena, arba tėvams iš jūs būtų kažkas pasakojai, kad kažkas kitur, kažkaip, bet kadangi mes to net nežinom, net įsivaizduoti negalim, tai sunku suvokti, ką iš jis pasakojai. Dažniausiai mes sakome, kad tai vaikų fantazijos, vaikai prisimasto, bet vaikai neprisimasto. Ir buvo ta iliuzinė energija mūsų traukė į tą kasdienybę. Mums norisi užaukti, norisi prie nepriklausomybę. Kaip taisyklė norisi, iš pradžių matot, mes ateinam jau kaip tam gyvenime buvę mirę senukai arba senutės, bet čia su vaikėje. Tas kūnas, kuriam atsiprėt, kaip maži vaikai, visiškai padaro mūsų tokiais, neaišku, mums vėl reikia daug metų, kad taip užaukumėm, atsibūstumėm ir kažką suvokumėm toliau vaikai. Mums duoda žaisliuką, mums duoda tą patriuką. Mes žaidžiam, žiūrėk, mašinėlės, lėlytės, maži vaikai, viskas, bet visada yra noras įsilaisinti, būti savarankiškam nepriglausomai. Ir taip, aišku, mums dar ilgai ribojimo laisvė, net aš praktiškai 18 metų, kol mes užaugom, kur įsilaisvėm. Ir paskui mes kaip visi įprantam ir norim, ką turėt kažką savo. Pirmiausiai pabėgti prisiklę nuo tėvų, pasidėti savo namą, tam būtų nusipirkti, turėti mašiną, turėti žmoną, turėti paskui vaikų. Ir viskas atrodo, kad taip reikia gyventi. Taip reikia būti, čia yra normalu vėl kurti. Viską sukurti. Bet pasižiūrėkite, paskui vėl į savo žmonės, arba mes čia su keliais kalbėjome, reiškia, kaip pasensta, va, net jūsų artimieji, čia močiutės man pasakoja, seneliai. Ateina 70-80 metų ir vėl tas, vėl tas žmogus, kuris va čia net užėmė kažkurus pareigas, buvo direktorius, buvo prezidentas, kažkur buvo dar kažkur, jis visiškai sukuilėjo su vaikiai. Jeigu nesilaikė šito gyvenimo iškėdėsnio, nes nesuprato, kaip bent išlaikyti tą kūną, kad jis nesirktų, nežino. Nežino vienos režimų, nežino sveikos mitybos, nežino iš ką iš jų sveikti. Senatai žmogus sukuilėjo. Visiškai pameta protą, jis nebesusigaudo, nebesiorientuoja, ypač jeigu jam kažkur skauda. Aišku, mes užjaučiam, sakom, va, tai viskas gerai čia, valgyti, ten dar kažko, žmogus pradeda net į kelias, sakykime, daryti į lovą, daryti. Dar būna sunkiau negu su mažu vaiku. Dar mažas vaikas kažkaip supranti, kad jis yra mažas vaikas, bet kai jau žmogus pasensta, nieko nebegali. Nu, kai nebegali, dar kūnas sveikata vinksta iš kūno, jeigu jis yra aiškos protų, viskas gerai. Tai mes kiekvienas galim sulaukti.
Ir kai vyksta protas, jis nebesusigaudo, nebesirintuoja, nebeatpažįsta, nusišneka arba pradedi nesąmonės, tai yra daug blogiau negu su mažu vaiku. Mažas vaikas dar teikia džiaugsmą, nes išeina energija iš seno žmogaus, praktiškai šitaip sukvailėja, nebeišeina jokie teigiama energija, yra sunku, sunki karma jam pačiam, sunki karma artimiesiems. Aišku, sunkiausia karma jam pačiam, nes jeigu aš jau prieš gyvendamas sukvailėjau, tai aš nežinau, kas ten bus tam gyvenime, sekančiam gyvenime, aš nesugebėsiu išeiti normaliai iš šito pasaulio, atsiminti iš viso apie kažką galbūt. Iš esmės aš ten gyvulis arba šmėkla. Jau šiam gyvenime esu šmėkla arba kažkokiu gausiu gyvulių formą, kūną, persikilsiu. Nes aš būsiu nesąmoningas, visiškai nesuvokdamas, neprisimindamas, net aukščiausiai neprisimindamas vyrą, neprisimindamas žmoną. Sakoma, jeigu žmona galvoja apie vyrą, mirdama gaus vyrų kūną. Jeigu vyras galvoja apie moterį, apie žmoną gaus moters kūną, tai man gauni nors žmogaus gyvybės formą. Nes gyvenimas yra gimimas po gimimo. Gimimas po gimimo. Gimsti mišti, gimsti mišti, gimsti mišti. Atsiprašau, ten gali lekciją gal? Aha. Tai va, dviejų negali būti lekcijų metu, ne. Nebent verčia. Kaip yra kalbų. Gali sanskritą, nes aš labai moku. Tai esmė džiavos meditacijos, ko mes nesukvailėtumėm. Pažiūrėk, kaip metai greitai bėga. Nejauti, blokai krenta. Žilsti, viskas bėga, atrodo, nieko čia net nepagyvinai. Paklausai, dėl kurio seno žmogaus ir jis sako, gyvenimas kaip akimirka. Ir pajausit, ko vyresni tapsit, vis greičiau laikas bėga. Jis tiesiog viskas kaip ir pabaiga, galima matyti, jeigu taip reiškia pažiūrėti, kad viskas jau pasibaigė. Galima matyti net visatos pabaigą, viską matyti. Reikia šiek tiek tai pamedituoti, pasidėti, susitelkti. Tai va, kad nesukvailėti, kad pajausti, bent orientuoti šitą pasaulį, yra džiapas meditacija, kad susikoncentruoti, sugrįžti į save, reiškia, atsijungti nuo tų minčių. Nes mintis mūsų taip įsuka, kaip aš sakiau, peliukas ir pavyvykė, nes bėgam, neaišku. Kasdienybė taip mūsų pravyja, nes reikia į darbą, į namus, valgyti, ruoštis, vaikai, vyras, šeima, būtas, namas, kol pastatai, kuris įtvirtinė reikia, paskui jau reikia išlaikyti, ką turi. Ir taip suka, baimė ima, kad darbą neprastum, kad nesusirktum, taip užsuka, atrodo, taip reikia. Tai taip sukomės norėtų iki vakaro. Taip retkarčiais išeikim iš savęs, net kalbame su kažkuo, jeigu nori įsiginčiai, vis dar kažką, tai šiandien pasižiūrėkim, ką aš čia darau, ką aš čia tokiu veikiu, taip iš šalies į save pažiūrėkim. Pamatysim, kaip mes praleidžiam laiką visiškai, beviltiškai. Sunku patobulėti, dėl to mes įsigimstam ir mirštam daugybę kartų, pedo sako, milijonus kartų. Mes užsimirštam, kai to taip reikia, visi tai daro, sako, taip radome, tai paliksim. Žemos meditacija atmeta visą kitą ir aš sugrįžtu į save, į savo tyrą pasaulį, į savo pradinę tą dvasę, koks aš esu. Gali susivokti, suprasti, kad čia, nu, veikiu kažką tai, bet ką tai duoda, nieko neduoda. Nieko neįmanoma šitą pasaulį įsinešti, bet tu savo, nieko. Mes nieko neįsinešim. Išeisim tokie, ką mes čia viduj susikrovom, tik viduj, net ne kūne, kūnas nukrenta. Nukrenta, mes paliekam, mes verkiam dėl to drabužio. Bet aš stoviu čia gyvas, va, ir galvoju, ką čia daro, jie verkia. Arba aš pats verkiu, jeigu mano tokia sąmonė nesupranta, man gaila artimųjų, man gaila paties savęs, aš pasimetu. Baisu? Mirti yra baisu? Pakankamai, jeigu kažkam teko mirti, nu, labai baisu. Jeigu tave sukausto, tu dar netokios sąmonės, toks baisumas užima, tu gali šaukti karolį, niekas dar neišgirsi, niekas nepadės girdyti savo balsų aidą, girdi visišką beviltiškumą. Bet jeigu žiūrėjome blogą akimirką, sunkiai akimirką, jūs kažkas suspaudžia, yra labai sunku, šaukitės viešpatės. Šaukitės, kaip žinot, kokiu vardu žinot, Kristų šaukit, Kristų Tėzų, Jėzų. Jagai, Alachas, Rama, Krišna. Ką žinome, reikia šauktis. Kai ateis mirties akimirką nepadės, nei žmona, nei vyras, nei vaikai, niekas jie tik trūdys. Nebent tai bus sąmoningi ir už mūsų melsis, mūsų palaikys. Kartos mantra, kartos maldas. Mantra meditacija tai tas pats kaip rožančius. Neturit mantros arba esat krikščionis, imkit rožančius, pradėkit rožančius. Tas pats. Viskas tas pats. Visuose tradicijose yra karoliukai. Karoliukai. Bet karoliukas yra kaip dievo ranka. Turi reiškia džiapą. Šiuo vakar, sakyčiau, džiapas susideda iš 108 karoliukų, kuriais mes kalbame. 109 yra pats Krišna. Krišna reiškia pats patraukliausias. Pagrindinė dievo savybė. Pats patraukliausias. Pats patraukliausias. Mes šitą gyvenimą irgi ieškom tik patrauklumo. Sukuriam šeimę tik dėl patrauklumo. Kadangi traukai? Nu, atrodo, žmona patraukli. Žmona, atrodo, vyras irgi patrauklus. Patrauklus.
Bet paskui iš tą blogos savybės, kai pradedam gyventi, atrodo jau nelabai patraukli. Paskui metai bėga irgi labiau, irgi iš kūno nepatraukli, charakteris irgi toks nelabai patrauklus, matot. Ir taip vienas kitą galvo, nepatrauklus. Kai mes ginčiamės, mes nebepatrauklus. Ginčio nebūtų, jeigu mes būtumėm patrauklus vienas kitam. Viešpats yra absoliutas, reiškia, mes tik dalykite jo. Absoliutas tai reiškia, jis absoliučiai turi visas savybės, jis neklystantis ir pasiekti. Visada jis bus patrauklus. Tas gyvenimas, ta mirtis mūsų išskiria vienas nuo kito ir mes nebesusigaudom, kas čia buvo žmona, kas buvo mūsų vyras, kas buvo mūsų tėvai, kas mūsų vaikai, va, kas įdomiausiai. Nieko nebeatpažįsta. Nieko. Tai, kai ateina paskutinė diena, paskutinė akimirka, gali padėti tik jis, aukščiausias. Jisai visus priima, nepriklausomai, kokie mes esame. Tai va mirties akimirka. Reikia turėti rankose džiavą arba rožančių. Žmonės daro visišką kvailystę, kai žmogus numiršta jam ant rankų, kai laidojus ten uždėdė rožančių. Tai nieko nebėra, tas drabužis. Reikia duoti paskutinį akimirką ligoninėje ar namuose turi va tą kalbėti sukti, daugiau nieko. Va tą sukti, reiškia kalbėtis į Dievo ranką, kad tuo tėvė mūsų ten. Arba sveika Marija, arba tikiu Dievo Tėvą. Tik tą kalbėti, daugiau nieko nėra. Niekas už rankos nepaims, neišves. Tam vadžiapa. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Viskas. Turi atsijungti. Nieko nebeegzistuoja. Jeigu klausite mano paskaitų apie išėjimą iš šito gyvenimo, kaip reikia numirti ir kaip reikia konsultuoti žmogų, kuris išėjo, turi būti konsultacija. Tai artimasis miršta maždaug 20 minučių, jis palieka šitą kūną. Tai artimasis turi stovėti arba žmona, arba vyras ir turi sakyti, tu užmirš namus, tu užmirš mane, tu užmirš šią žemę, užmirš viską, savo pastatus, gyvulius, ten būta viską. Viskas, kaip iš čia greičiau, dink iš čia. Tu nereikalingas, tu nebėra tavo žmonos nieko, nes jis sugrįš. Ateis 5 metus, 10 dėl ko mūsų artimiai sapnojasi. Sapnojasi, kadangi nepalieka, prisirišę prie šito pasaulio, prie savo būtų namo. Gyvena kažkokiuose senuose namuose, mato šmėklas, vaikai mato, jūs patys man pasakojat kiekvieną dieną, kai aš susitinku. Ateina tie, kurie ten gyveno. Nebulieka šito būtų, ateina jis čia pirko, įsirengė, kalė, paveikslus, kadina, čia viskas jo. Ir viskas, kokie kančiai įsivaizduoti, ateini, niekas tavęs negirdi, niekas nemato, tu ten šauki. Tu matai, girdi žmonių pokalbis, matai, ką kiti čia daro. Nu, šmėkla aš esu, ne, aš ten gyvenu, aš realiai gyvenu, tačiau niekas manęs nesupranta. Aišku, aš matau, kad jis pats šmėklas, tam su telenku, ne, bet tai yra praganas. Man kančia, kadangi manęs nesupranta, matau, kaip mano daiktus ima, kaip išimeta, kaip dar kažkas. Tai kad nebūtų šitokios nesąmonės, vapa reikia. Turim atsijungti, suprasti, kad viskas, čia gyvenam, tai šitą viskas ten jau reikia gyventi. Ir laukti, kol mums duos naują kūną, kur mūsų įkelsi į kokį mechanizmą, iš šuns kūną, į katės, į begemoto, į žmogaus, į pusdėvių. Ir labai žmogus tyras gauna pusdėvių kūną, pusdėvių irgi atitinkamą amžių gyvena, neamžinybė. Pusdėvis reiškia pusė Dievo. Jis toks administratorius, kad turi labai galimai didžiulį atsaulį. Pažiūrėkit, saulė gyvena tik kaip visada gyvena. Kaip visada gyvena, tai irgi pusdėlis, vienas tyriausių. Tyriausių, mums šviečia, mes atrodo, saulė turi šviesti, saulė ten turi šildyti, mes keikim kartais per karštą, per visur. Saulė tai irgi toks pat, sakykime, jeigu taip žiūrėt, žmogus, ten jūs kūnas, jis vaizduoja siela, kokia tyra, kad jinai gavo tokį kūną šviesti, viena vienintelė, saulė visų visatoj. Viena vienintelė, tokia viena asmenybė. Kuri ant tiek save išvalė per šitą gyvenimą, va, per šokį gyvenimą, šį ar praeitą, kad gavo tokį kūną, tokį darbą išviesti visą visatą. Ir tokia savybė, tokia atsakomybė saulės, to žmogaus, tokia kaip žmogaus, kaip pavyzdys, ne, kad ne akimirksnio, ne sekundės per amžius nevėluoja pašviesti, patekėti, pašildyti. Va, kaip. Ir mes kol netapsim saulės iš čia neišėsim. Va, taip amžinybė, sukame šie. Kai tą supranti toks baisumas, kur paskliūni į tą vandenyną, kad gali plaukai pasišiaušti ir nukristi. Kai supranti, kiek reikia pastangų, kad išėjai. Krišno sąmonė, tai reiškia Dievo sąmonė, Dievo sąmonė. Kol mes neturėsim Dievo sąmonės, tai reiškia, su juo negalėsim susikalbėti, kaip mes pakliūsim į dvasinę planetą, į dvasinę pasaulį. Nėra šansų, sunkiai, nėra šansų. Kaip išėsi? Niekaip. Jeigu taip paprastai mes prisirišę taip gyvenam, niekaip neišėsi. Užtat ir yra, kažko sąmonė tokios nesupranta, tai reiškia Dievo sąmonė, kad turim save taip transformuoti, taip save išlaisvinti, taip save kiekvieną viską pakeisti, kas prie mūsų prisiliečia, kad viskas sudvasėtų. Dvasinė nereikia, kad išėjtų iš mūsų. Kad gyvena lastelė taptų dvasinė. Rytuose
Tiktai, sakykime, dvasinius mokytus, dvasinius žmonės, kurie šventi, jūs tik nederina, jūs laidu į žemę, žemė, tai iškilotų su padėti šitai. Nes jų kūnas dvasinis įskleidžia daug, daug metų, sakykime, energinį dvasinį. Mes visus laidojame į žemę, sako, žemė užteršimas, nes mes meduojame. Kūnai dabar negenda, nes per pilną chemijos, žinot, ne? Aš jau 20 metų sugės daug kūnas ir galima naują karstą ant viršaus kasti. Bet to net nebėra, negenda viskas, tai chemijos pasiūpti. Tai mūsų kūnai va tokie ir yra, reiškia, neduri, mes sergam neduri, viskas dėl nuodėmė. Tai džiabą reikia duoti vienam žmogui, kai jau dieną paskutinioje, o patiems irgi imti rankas kiekvieną dieną. Šitas gyvenimas yra treniruoti, treniruoti pasiruošti išeiti. Patai sunku daryti, absoliučiai nesunku. Net neturim džiabos, galim kartuoti savį, galim važiuoti kartu, galim antrą paleisti automobilį, galim savo darbiausiai nesusidėti ir savo dirbo, girdim ją, fonas kad būtų. Naktį, jeigu jums sapnuojasi vaiduokliai, sapnuojasi vaikams vaiduokliai, mato šimėklas, pasileidžiu džiabą, kirtaną, patos, tyras asmo, tyra asmenybė, vadinasi, jo dieviškoji malonė, šiandien propada vadinasi, jo dieviškoji malonė, reiškia, dievus siūstas, siūsta sila, apriešiškai jo malė, jo vibracijos jūs išdvasinio pasaulio. Mes irgi kažkada išdvasinio pasaulio, bet mes taip pat įtrūkom, net nesuvokom, kad kažkas ten yra. Kiek mums reikia dėti pastangų, kad kažkas atsigamintų. O jūs išdvasinio pasaulio, sunku, vaikai jums vaidenasi, jums leisti, propada džiapą, tyliai prisukat. Artimiai, jeigu ten artimiai pyksta geria, vyras, žmona, dar kažkas blogai yra, irgi tyliai. Gali to garso net nebūti, bet vibracijos išeis. Niekas netus to namo, būto, bus ramo, ramiai veikosi. Nesimiega irgi čia paleisi. Vakariai nesimiega, žmonės ką daro, kai neužmiego, vakariai kartuoja. Vienas veikonės, dar veikočiai, tai veikočiai, dar veikočiai, penkis veikočiai su vodega, šeši su viena, o sėdėno, aha, veikočiai, kaip jūs, ar nežinau, veikočiai, vėl vienas veikonės, dar veikočiai. Taip, man atėjo žmogus, sako, neužmiego naktį. Sakau, tai ką darot? Nu, skaičiu, vienas, du, trys, keturi, vienas, du, trys, keturi. Tai kam tą skaičiuoti? Manot, skaičiuojame, reiškia, medituojame skaičius. Arba į zuikutį medituojame. Prijungime su kažkokiu zuikučiu, su skaičiu, su matematika. Tai ne dvasinis pasaulis. Kartu vindžiapą, pasimame lovą, jeigu neužmigti arba mintis, ir kartuojame Hari Krishna, Hari Krishna, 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 Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, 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 Hari Hari. Pudis kalbėkite, mūsų tas kalbėkite. Jeigu iš vis nesinori nei rožančių, nei žabo įsinti, yra paprasta dvasinė meditacija. Ir ten atsikėlė, atsisėdant ant kėdės, lovo nereikia sėdėti, lovo iš vis, jeigu lovo ant žemės būrėm, reiktų apklausyti šalto vandenį pakrapę, ta prasme. Dingsta mėgo energija, nes mūsų įtraukia, ne vėl sako, na, pamėgo, biškį pavirsimus, nu, dar biškį užmėgsiu, taip šiuo. Ir maja, čia irgi maja. Maja tai dievo energija, kuri nuostabiai vykdo savo pareigas. Jis stengiasi, kad mes nieko nesuprastom, nežinotum. Jis sąžininka, asmenybė. Mūsų užmigdo, pastovi. Stovi užmigdo viskame. Taip uždeda. Rytoj, sako, rytoj neskubėk, rytoj, rytoj, rytoj. Ryte atsikėlėm, nusiprausėm, visada reikia ten nusimaudyti, kad miegas naitų, miego energija dingtų. Du kartus maudysi, kaip minimum, ryte ir vakare. Ryte atsikėlėm, nusimaudėm, viskas. Mes atsijungėm nuo miego energijos. Mūsų miego demonas nebespaudžia, mes laisvi. Ir atsisėdo ant kėdės arba loto. Lotuso padėti kaip dabar, ne? Ir sakote, galite įsimergant, taip atsisės tiesiai reiškia. Ir visiems linkite laimės. Ir sakote, aš visiems linkiu laimės. Aš visiems linkiu laimės. Ir jaučiat, kaip laimė iš jūsų išeina, jūs kaip saulė. Laimė išeina iš visų jūsų, ne tik čia iš burnos, išeina iš to kūno, iš kojų, iš rankų, iš nugaros, iš galvos, o taip aplinkui eina laimė. Laimė kaina tai yra jau dvasinė energija. Jūs linkit visiems laimės. Jūs čia yra pirma malda, jeigu aš nieko nesuprantu, nemoku to, nenoriu, man čia svetima, rožančių žiapai iš vis, yra labai sunku gyventi, ant visų pykstų, ant žmonos pykstų, ant vaikų, ant manęs visi pyksta, kaimynai, darbovi, dar, tai linkėkit laimės. Čia yra dvasinė malda, aš visiems linkiu laimės. Ir kartuoju vieną kartą tos, aš visiems linkiu laimės, mama. Aha, gal užteks. Kita diena jau du kartus, gali 10 minučių, gali 1 valandą. Džiaugsmas, jeigu iš jūsų išeina, kas yra, žiūrėkite, energija, kai išeina, aš linkiu laimės iš bet kurios, eina iki objekto, ho, pasiekė, net ir kompiuterio, ne, nors čia atrodo negyvas daiktas, bet čia irgi sudarytos molekulės, kuris atomai, kurie gyvi, bet pasiekė jūs kažkur, gyvūniuką, reiškia, planetą, kitą, visur, saulė net pasiekė, kai laimė daina iki ten, tai kai aš palinkėjau laimės, jinai atsispindės, nes yra, žinot, kaip ir trumpus dėsnis yra atspindėjimo arba grįžimo ryšio dėsnis. Tai man nuėjo atsimušu kitų žmogaus grįžtama, tu iš tėvų apie jau. Jeigu jūs visiems grindit laimės, jūs spindėsit, švietėsit kiekvieną rytą.
Aš nekiu įsilainęs, visi mane gaila, nėra priešų, nėra. Čia. Man tai protas sako, aš pats esu priešas pats savo. Jeigu aš turiu priešą, reiškia, aš priešas pats savo, pats save žudau. Žmonės kartais patys save smerkia, čia irgi blogai. Ir kaip vaikystė, reiškia, aš noriu numirti, nenoriu gyventi. Ir jeigu aš turiu priešą, aš irgi jam linkiu, reiškia, nelaimės, aš tą patį gausiu. Aš pats save naikinu, jeigu yra nors vienas priešas, nors vienas priešas. Čia priešų nėra. Tai va, kai ateina bet kurį žmogų, ta meilė, tas laimės palinkėjimas grįžta. Ir jūs daugiat iš jūsų visatos eina laimė, jūs grįžta. Jūs visiems palinkėjot, iš jūsų sugrįžta, jūs būsite pakylėti, spindėsit. Atsipūsit, kad jūs būsit laimingi, niekas jūsų neįžeis, neužgaus, kaip sako. Į mane netai pasižiūrėjo. Ten kažką apie mane sakė, apšnekėjo, eisiu aiškintis, aš padarysiu ją už plaukų. Arba aš jam suduosiu, yra sako. Nu, aš jau kai ką su jam, kalbas paleido, pliotkio. Koks skirtumas? Tai jūs sužinojot, kad čia apliotkio. O kiek nesužinojot? Kiekvieną dieną mus apšneka. Apšneka va tokius krūvos purvo apipila. Nu ir kas? Tai žinia, tai problema, bet jūs nebikite tų žmonių, jie dar tokiam lygmenį, nu kas iš to? Čia visus apšneka, laikraščiai prašo, kaip jūs ką tai norite apie visus. Mes tik galvom, kad čia tik mane liečia, man čia ego. Taip šneka, koks skirtumas. Viską vertina ten aukščiausiai, viską vertina pusdieviai. Neikit aiškintis, tai neturi jokios reikšmės. Sakė, kad aš ten ryžavotas, juodas, baltas, tenais plaukų nėra, ar dar koks skirtumas apie tą mašiną. Tas pats reikia trinavusi į namą senas, o čia priovės, vajai, vajai. Namai vienodai. Turim, kad būna vienodai ta mašina, kas ten yra. Savo vidų tvarkykim. Tai va, pirmas dalykas, linkėkim laimės. Ryte. Jeigu neišeina ryte geriausiai pasikrauna. Rytas geriausias meditacijos laikas. Vakarė kartokit. Vakarė kartokit. Visi nusimtų laimės. Dar geriausias būdas, ryte imat džiapą. Imat džiapą. Džiapą galima kalbėti visur. Vaikščiai. Galit vaikščiai. Sunku sėdėti, va, taip ko neina susirinkyti, reiškia, jūsų nesiraitų, žinot, čik, jau čia. Tavo medinės tokie. Tokios neusiminėjau visą amžių. Nu, nieko padarysiu. Taigi ten iš viršaus niekas sako, nu, asės normaliai, nušausiu. Niekas gi nesako, niekas nežiūri. Malda arba pokalbis su Dievu, niekas nekontroliuoja. Čia mūsų dvasinis pasaulis, suprantat. Niekam nereikia atsiskaityti, niekas nesako, nu, kiek ten sukalbėjai. Tai mums tai dar sikamonija yra ten džiapus. Niekas. Tas yra, kad mes turim absoliučią laisvę ir mes galim tai rinktis, arba mums to reikia, arba nereikia, arba galim kentėti. Tai džiapa arba malda, arba tie potyriai mus išlaisina nuo tos kančios. Nes kančia kiekvieną žmogų liečia, kiekvieną. Jeigu jūs nepalėta, tai palies. Kiekvieną palies, neįmanoma išvengti. Kažkas iš mūsų akių susirgs, mirs. Ar ne, mes kažko neteksim. 100%. Mirsim mes patys, mirsim mūsų artimieji. Patys artimiausi, vyras, žmona, ten tėvai, vaikai gali būti. Ir mums bus skaudu, iš darbo atleis. Užsigausim, mums paliks, išsituoksim. Reiškia, pabėgs sutuoktinis, dar kažkas. Suduos mums kažkas, visą laiką bus kančia, skaudės. Kai nežinai, kur dingti, esi visų išduotas, apvogė, ten sudegimo. Nu, visko kažko neteko, visada bus kančia, visada. Tai kai kančia ateina, jeigu jau nieko nebeliko, net ir dabar džiapą nebekalbėsi, daug kas paėmė džiapą, ne, kažkas turi iš anksčiau. Kai tai sunkios akimirkos įsitraukia į ją, gali tverkti, gali šaukti. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Kartokit. Ir tas purvas, ta kančia išėjęs, pamatysit, palengvės viską, išskopsit, išvalysit save. Ir kažkas tokio, nu, pakis, suprasit, kad nu, gyvenimas nesibaigė. Nesibaigė, kad čia, nu, buvo. Nu, tos kančios reikėjo. Pakilsit, laipteliais aukščiau užlipsit į kažką, tai va, jantą aukštą šito pastato užlipsit. Suprantat? O aukštų labai daug, dar lipti. Iki taip pasižiūrėsit. Ateis sunkius dienos, ar ligonė, ar dar kažkur, irgi kalbėkit. Išduoda vyras, geria vyras. Ten vaikai neklauso, kalbėkit džiam. Nu, rimsit, kitaip žiūrėsit. Priimkite kiekvieną žmogų, koks jis yra. Daug nereikia. Pradžiai, jeigu tai būna, jeigu jau dabar pasiryžot, kalbėsit, nors ratai tiesų kalbėkit. 10 minučių savo sielai, pačiam savo, niekam kitam. Nes tas subtilus kūnas, net protas, intelektas, netikras ego, irgi turi mirti. Antra mirtis vadinasi. Pirma mes krentam, fizinis kūnas, antra mirtis, kai atsikratom savo ego. Ego atsikratom, kai jo nelieka. Ir tas lieka tik tai tam, kaip ištėlė, aš lieku. Kylis tyras. Tai matos, kiekvieną rytą sukalbėkit po ratą. Pas po ratą, šitą, džiapą, rožančių. Mes sakau, rožančių, jis irgi tas pats, jeigu žmogus. Aš tiek sutikau krikščionių, kurie, nu, tokie pat bakti jogai. Visiškai, nes Dievas vienas.
Jis davė taip kiekvienam man, mums, kadangi mes matom, norim įvairovės, norim kitokie būti. Kiekvienam davė, na, sako, tu tą kalbėk, tu tą kalbėk, tą kalbėk. Kalbėk, ateisi tuo keliuku, ateisi tais laiptukais, bet ateisi. Bet tik reikia vieną žinoti, kad jis yra asmenybės. Jis turi fizinį kūną, jis turi viską, jis turi pilnatvę, jų kūnas dvasinis. Jis viską atsimena, mes tik neatsimenam. Tai kalbasi labai paprastai, aš jau sakiau, su tais dviem pirščiukais, ne? Su tais dviem pirščiukais pasiima ir džaba eina pirmin, apsisukam atgal. Ir dar kita džaba, kita mantra prieš pradedant džabą ir pabaigę. Bet aš jūs nesakau, kadangi jums bus per sunku, per daug informacijos, kada nors. Yra knygutės, knygutė ten yra Krišnos pradžiamoksis, man atrodo, kur viskas surašyti, kaip kalbėti, kokią kalbama, kaip kalbama. Galite įsigyti, ten viskas instrukcija, viskas atsiveria. Dar kita yra knyga, ten apie Indiją, visi pusdėmė, viskas surašyta, reiškia. Kaip viskas yra, kas Krišna dar mums atskleidžia, tai pilna paveikslių, net paveiksliukai yra, mes galim Dievą net pamatyti, įsivaizduoti, kaip jis bent jau atsiveria, kaip atrodo, kaip koks jis turėtų būti, kad mes suvoktumėm. Tai kiekvieną rytą sukalbam po ratą. Matot, esmė džabos arba maldos meditacijoje, kad būtų pastovumas. Pastovumas. Kad nors kiekvieną dieną nors ratas, reiškia 10 minučių. Kai atsiras stabilumas, kad aš sukalbu ten jau mėnesį, 2 mėnesius, bent po ratą, du sukalbėkit. Gal kažkas galės 2 iš karto, gal kažkas 3 iš karto galės, gal kažkas 16 iš karto. Bet geriau, kad tai būtų pastovumas ir mes lipam, kol prieisim iki 16 ratų. Kažkas gal ir daugiau kalbės, gal 30, 24 valandas, gal skirs pats savo. Yra tokių žmonių, ateinam, kurie jau tie kalba. Viskas. Jeigu žmogus tik tą sugebėtų kalbėti keurą dieną, tai iš šventojų įsilaikyti. Jiems viską duotų. Jums dirbti nereikėtų. Kalbėkite taip pas mane, aš viską atiduosiu. Kas jūsų kalbės visą dieną, kiekvieną naktį. Aš viską atiduosiu, štarnausiu jums. Suprantu, jeigu sugebės sukalbėti kiekvieną dieną, nuo ryto iki vakaro ir naktį ir dieną. Viskas jūs, aiškiai, už šventą asmenybę. Jūs neatsingat, kad Dievui jums nieko nebereikia. Jūs pats laimingiausias, pats seriausias. Bet tai labai sudėtinga. Nes mūsų kaip laukia visokie vargai, darbai, problemos. Reikia dirbti, ne? Tai va, bet nors savo paskirkim ratą. Jeigu turim galimybę, sakėjim, aš nusistatau, kiekvieną dieną sukalbu po ratą, bet va dar yra laiko, kažkaip nėra ką veikti, du ratus galiu tris, bet kitą dieną vis tiek prie to vieną, arba galiu jau daugiau kalbėti. Einam kažkur, nėra ką veikti, laukiam prie gydytojų kalbėti, čia pabus ramiau. Reiškia, nematysit, kaip ten eina visi namai pas gydytojų, reiškia, lėstovi. Šitai, jeigu visi tai buvo, matėt, kaip sėdė, kaip atsidrazius turybų, ką ten su manim padarysi. Nes nieko nesusigaudau. Pasakys, geriausiu, pasakys, ten geriausiu, ką sėdė visi. Baimė įmai einat į egzaminą, kalbėk į džabą. Einat į pasimatymą, kalbėk į džabą. Pas kitas vyras kažkoks sakys, aš man, rūkysiu, jis žiūrės, ne, šito nereikia. Visi namuose taip rūkys. Matot, atsiras blaivumas, atsijungsit nuo to pasaulio. Kur sunku kalbėk į džabą? Nėra džabos, bet visi per tokį, labai prastai. Gerai, Krišna, gerai, Krišna, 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 gerai. Dainuot galima, taip, tam, pjautų tvarkį dar, gerai, Krišna, gerai, Krišna, vyras, ką ten šauki? Taigi, va, mėsą pakraunu tau. Pakraunu dabar, nu, atskaičiu energiją. Tikiuosi, mielasis, kad greitai nebevargysi. Viskas, va, daro, padarau, daro, bet aš pakraunu pasikeisiu. Va, viskas pasikeisiu, pradėk, kaip. Bet ką gali daryti? Daržą laiką, atsudinot ir sakyti, gerai, Krišna, gerai, Krišna, visur. Ir tai paprasta. Saurį mokit, ten būt bet kokiu, nereikia ten kažkur. Sakau, neužbėgai, taip nekartokit. Ir bus paprasta. Tai ramybė. Nėra kitos ramybės. Nevelto, kaip ir aš vakar sakiau, bažnyčio, kunigas sako, palinkėkit tiems ramybės. Reikim likti labas ramybės, bet sunku, kad taip pat perduotų tą ramybę. Ramybė šeimoje gali tik perteikti jūs. Niekas kitas neatneš į tą šeimo ramybę. Jūs patys. Tas yra, kad mes visi, matot, palikti likimo valiai patys turim įsikapstyti. Patys. Niekas negali mūsų taip ateiti atvalyti. Atvažiuoja, aš visokių tų gūrų, dar mūsų, sako, laimą, uždėti rankas. Kad tai būtų paprasta, uždėjo rankas ir tada aš jau ten, viskas gerai. Ne. Palaimino, kaip ir palinkėjo, bet taip pat savo keliu. Turi pats įsikapstyti, pats norėti, norą tokį pareikšti. Pirmiausia, norą aš turiu pareikšti, kad noriu nu būti tyras, geras, šventas. Noriu atsiduoti viešpačiui. Tai dar kartą priminsiu, ką reiškia mantra. Mantra tai reiškia man protas proto sutramdymas arba nuraminimas. Visos problemos, kad pas mus net nėra intelekto.
Jeigu intelektas būtų, mes nepergintumėm dėl nieko, mes ramiai viską priimtumėm. Nu, atvažiavęs turi kur kažkas, gerai, atvažiavau, nu, ką padarysiu? Apšaukė mane, nu, ką padarysiu, taip ir apšaukė, reiškia, nu, karma mano, aš kažką apšaukiau. O taip įvertinkit, kas atsitinka man, aš pats tą padariau kažkam kitam. Dabar tik gavau. Nebūtinai šiame gyvenime, nebūtinai praeitame, gal prieš milijoną metų padariau. Karmos dėsnis sako, atėjo laikas aplinkybės lietai, man davė per galvą. Viskas, ir priimu, nieko baisaus. Aš tą patį su visu padaręs, ką gauname, tą patį padaręs. Tai man reiškia proto nuraminimas. Maha mantra, tai didžioji mantra iš visų 16 milijonų mantrų, ką vedu sako. Ten viskas iš visų surašyta eiliuota forma, kaip vakar ten jūs sakė, eiliuota. Žmogus net kurs gali, kiek nori pinigų, gali visą žemės turtus atbėti, nesukursi tokių vedų. Net Biblijos nesukursi, per daug sudėtinga, ne žmogaus protui. Jis sako, žinios atėjusius dvasinę pasaulį iš paties viešpačių. Vedas išminčius Vasudeva, kuris užrašė rašinėlį Dievo inkarnaciją vadinamą, ne žmogaus protų užrašyti, visiškai. Yra rašoma, ten Vedus atstoja, ant stalo padėtos, ane, yra Bhagavad Gita, yra Šrimad Bhagavatam. Skaitykite tas knygas, įsigykite nors vieną, paskaitykite, bet kurią dalį paskaitykite. Ten surašyta visa mūsų, kaip sakant, ateitis, praeitis, dabartis. Visa visako sandara, kaip buvo, kaip bus. Labai paprasta. Tik reikia paskaityti ją. Kiekvieną dieną, po vieną šloką, reiškia, po vieną stulpelį. Viskas atsiras. Labai paprasta. Viešpats pats ateina karts nuo karto mūsų mokyti, kadangi mes užsimirštam. Dingsta paramparos net. Užsimiršta. Dingsta religijų atsiranda dar kartu, kadangi tik dingsta. Žmonės nežino, ką galime, kaip. Vieni dvasias garbina, kiti dar kažką šmėklas garbina, kiti pusdėjus garbina, kiti žmogų garbina kažkur, kuris apsišaukė ten Dievą dar kažkur tai, jeigu tai būtų paprasta. Tai iš tų visų mantrų yra didžioji mantra, kuri tinka tik šitam kalio amžiuje. Kalio amžius, sakiau jau, pavydo ir apgaulės amžius. Dvi savybės ją jį charakterizuoja. Mes visi pavydėm vienas kitam, pavydėm. Žmona pavydė vyro, jeigu ten kažką nusipirko. Vyras pavydė žmonai, sako, kam tau ten reikia 5 suknelių, kam tau 5 batų. Man pavydė. Vaikai pavydė irgi mums, sako, savo perkaitės mums nieko nenuperka. Suprantat. Kaimynam pavydėm, giminėm pavydėm, kad kažkas kažką daugiau daro. Viską nepavydėm. Pamatom, aha, pasiekau, kai gražesnė ten, aha, mašina turi, žmona gražesnė ten, kad pas kažką tai, būdas didesnis. Daugiau gauna, jo pareigos, aš gražiau kalbu, aha, jisai gražiau kalba, aš jau pavydžiu, kad jis paskatė kažkaip gražiau, aš jau pavydžiu, visko pavydžiu, aš pavydžiu, kad jis dvasinis mokytojas. Mes iš visų viskam pavydėm, suprantat? Vakas yra blogiausia. Pavydas viskas, mūsų suvalgo, vėžys dėl pavydo. Dėl pavydo, dėl pypčio, dėl neapykantos, visus ligus. Aš pavydžiu. Mes galime žiūrėti, žmogus senas miršta, iš kur tas vėžys pavydė, viduj pavydė, bet tu jį neišsakysi. Neišėjau nesakyti, aš nesakysiu atėjęs pas kažką. Aš jį pavydžiu, kada jis įsako žmonės. Aš jį pavydžiu, kad jūsų vaikai geri, girdėjot. Aš jį pavydžiu, kad jūs ten jūs pašelpė, atvažiuoja, jūs aplanko, aš pavydžiu. Aš pavydžiu jūs, kad jūs graži. Kada jis atvirai net įsako. O kaip viduj neįsako. Suprantat? Va kaip yra. Tai mantra, Krišna reiškia visų patraukliausia, aš jau sakiau. Rama visą džiuginantis. Jeigu mes kalbam, džiapai mums liūna, blogai, tai mes kitam pasaulyje, mes atsijungiam, reiškia, šiuo mes jau orientuojam, mes visiškai bepročiai. Turi būti džiugu, turi būti džiugina. Džiugina, tai įkvepiam, aš galiu kalbėti be to darus, pastoju tai kartu, man daugiau nieko nereikia, atsijungiam. Taip reikia fizinį kūną palaikyti, viskas mūsų ateina. Mes negalvokim, kad ar bhakti joga, ar Dievo sąmonė, Krišna, tai kad išvarau žmoną iš namų, pats išeinu, viską per langą išmetu, arba tu kažkokį sektorį duodu. Nieko nereikia, sako, viską turėjo, aš dar duosiu. Dar duosiu, tai aš pasakau, dar duosiu, viską duosiu, ką tu tik nori. Tik ateik pas mane, transformuok save. Viską panaudok mano valiai, mano vardu. Mano vardu viską, va, ką turi turėti. Viską, tik ne vienai gyvai būtyvai nepadaryk blogo. Viskas, aš duosiu viską, ką tu nori, kiekvieną norą tavo išpildysiu. Ir gali trečias žodis iš kirdinio energiją. Man tas verčiasi, o visų patraukliausias, o visą džiuginą nesieškutė. Leisk man tam tarnauti. Nes mūsų padėtis konstitucinė. Visų gyvų būtybių, kokios jos tik yra šitoje visatoje, pradedant nuo skruzdės, baigiant nuo mikrobo, baigiant mumis, baigiant pusdieviais, baigiant saulės, Dievų. Reiškia, visų padėtis jam tarnauti, jį patenkinti. Jisai purša, be visų besimėgojantis subjektas. O mes galvojame, mes turime mėgautis. Kol mes mėgausimės, mes ir kentėsim.
Krišna sako, aš į materialinį pasaulį sukūriau tam, kad jūs atėjote čia, pasitenkintumėte. Pasitenkintumėte tiek, paskui jūs jau atsibostų, viskas veiktų per gerklę. Ir kad jūs tik šauktumėte dieną naktį, kad aš noriu sugrįžti pas tave. Kad jūs atsikastumėte. Kad jūs šiandien norėjote daugiau grįžti. Kadangi čia nėra laimės. Čia viskas persmelta gimimu, ligomis, senatvė ir mirtimi. Tokius keturius padėtis. Mes gimstame, augame, sergame, ateina senatvė ir numirštame. Visi, visos gyvos būtybės. Tik mums, kadangi mes sielos ten vidu sėdėme, mes esame amžinai jauni, mums visada kaip 16 metų, visada taip jaučiamės. Man šitas bus, aš visi jaunas bus įpadavot, kokius gražus panelės. Sumidžiavo, čia vadėjo, jie kokius gražus. Čia visi šios reikalaus, jam nesėdėjo, čia nieko negalime. Viduje iš norės, oi, koks, matot. Nes žiūri sielos akimis per seną mašiną. Pažiūrėk, kas iš jūsų sena ar senas jaučiatės šiuo? Nė vienas. O vaikas ateitų sakyti, oi, kokia senė! Ojei! O man ten, tik 30 metų, ką jis nusišinė, kaip jis gali, kaip aš jauna. A 20 jau, kad vaikui 5 metų, kai jau atrodo 20 metų, sakys, senė tada. Matai, o mes tik pradėjom žydėti. Mes turim, kažkas turi mamą arba kaimynę, kad ir man 50. Kaimynė 70, o jau senė, ojei. Mano mama 76, aš nuvažiavau pas ją, jis sako, buvo ką tik pas vieną senę. Sakau, kiek jis seniai metų? 75. 76 mamai. Ta kaimynė 75, jinai naina, jinai savęs nemato, kad jau sena. Pas kaimynė žiūri, aha, jau sena kaimynė, taip suprantat, kaip atrodo. Nes žiūrime sielo iš sielos, iš sielo žvilgsnių, suprantat, kaip yra. Tai va, tai mes turim prašyti visus gyvus būtybės jam tarnauja. Leisti jam tarnauti. Tai va, taip kalbame džiapą. Vienintelis būdas nuėmė tą protą, vienintelis būdas iškeliauti pas jį. Kitko nėra. Ir čia pageriausiai dar, kad primimu laikyti maišelį. Jeigu neturi maišelį, būt taip kalbėkim. Sėdysi paskui maišelį, gali pasisiūti, bet geriausiai maišelį. Ir sukame ratelį po ratelio. Hari Krishna, Hari Krishna, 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 Hari, Hari Rama, Hari Rama, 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 Hari Hari. Pusbalį sutariam ir klausomės, ką sako. Esmė ne taip, kad varyti. Sakim, Hare Krishna per langą, žiūrėk, kas ten eina. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna. Matot, protas nuėjo ten. Žodžiai savo, žodžiai ten važiuoja, o protas eina ten. Ne, čia yra koncentracija, va taip sugrįžtų. Aš kartuoju ir klausausi, ką tariu. Va, ką išgirsti, dėl to pusblasčių kalbama. Nereikia namo šaukti, kad kaimynus neišgąsdinti. Hare Krishna, kaimynai sieną, ką ten darai, sakysime. Kas ten darosi, politiškai, jūs žinot. Ten vyras ateis, sakys, viskas, mano senė išprotėjo. Viskas, arba vyras kalbės, žmonės sakys, viskas pavažiavo, su kažkuo susidėjo. Aha, nenormalu, giminė sakys, nenormalu, kas čia yra. Faktas, jau jūsų dabar daug kas nesupranta, ne? Sako, beždžionės, baltus, dar kažkas, tai ne? Viskas, jau jūs kažkokie kitokie, jeigu jogą užsiemat lango, matot mažėjai daugų ratas, dar kažkuo, kuo labiau kilsit. Tu iš esmės kaip ir vieni šitas, giminės nesupras artimieji, bet jūs valysite, jūs jau jūs suprasit. Suprasit, kad jie kenčia, ne jūs. Iš jūs, vat, paklauskite daros manęs kitų afinandos, kai išėjai į tą kitą pasaulį, net nežinai, kad yra tokių žmonių, kurie meldžiasi, kur gyvena. Yra visi miestai, tarkim, į rytus nuvažiuosi, tai yra miestai, kur visi žmonės, kiekvienas vaikšto su šito. Įstatyboje dirba ar garbinos visi kalba, visi. Vaikštum, bet kur eina į kolotinio, kalba, neatsijungia. Kažkaip čia nuvažiuoju iš Europos, kadangi mes pasidėdėm vairuojam mašiną, ten tai visi vaikštų, visi kalba. O, galvoju, jie kalba dieną naktį, tai kiek aš atsilikęs, kad aš jūs pavysiu, kaip aš įsivatuosiu, man nėra laiko. O ten dieną naktį visi, ten jie vaikšto, jie kalbasi, kalbosi su žmogum, aš vis tik su kovataratą, pasižiūrėkit video propagandą. Tai ką jis durmas, a ką? Kai va taip kalbėtų su žmogum, vis tik čia suka. Jis neatsijungia, čia yra, kaip sakiau, pokalbis, skambintinas sugeba kalbėtis ir sukti ratus, neatsijungia, naktį neatsijungia, suprantat? Aš vis tik jau, mes neiškeliausim šitą materialus pasaulį, tiek jį sugrįšim, kol bus nors vienas materialus noras. Va kaip yra, tai turi būti mūsų gyvenimo sudėtinė dalis. Kad aš, nu, bet tu negaliu, čia man va, pirmutinė pagalba. Čia tas yra, koks ten pagalbos telefonas 123, ar koks ten sos yra, viskas, va. Neatsijungiam, suprantu, kaip įdomi. Mums iki to priaukti, kad kaimų nebūtų svetimo. Ar žodžių galite nešioti, bet jis tik laikysiu slovą. Iš jūs dabar apie Dievą kas kalba, gali šitam kalį amžiui, sakoma, 25% iš jūs kažką kalbėti apie Dievą, kad kažkas egzistuoja, yra toksai darbumas. Kitiem net neduota. Kalį amžiui viskas naikina, ateina visiškai bedėvystė.
Svetlėjimystė, reiškia, demonizmas. Šios tokio va, yra dviejų tipų būtybės. Surai ir asurai šitoj visatoj. Surai, pusdieviai, reiškia, dievoti, kurie eina link Dievo. Pripažįsta, jie nori pasigydyti, būti laimingi. Ir asurai, kurie neigia jį. Neigia, nėra. Aš noriu pats valdyti, aš pats Dievas. Pats Dievas. Turėjau daug daugybę ir visokiausių mokytojų, kas apsišūkė. Va, kuriam dalyvau sakė, jeigu nėra paramparos, nėra šastrų, nėra sadhų, kurie nuėjo tokiu keliu, tai yra visiškai, kaip sakant, nesąmonė. Tai yra apsišaukėliai, tai yra sektos dar kažkas. Bet kokioje religijoje, jeigu tai yra kelias, ieškokit guru, kad būtų mokytojai, o jie turėtų savo mokytojus, kad tai būtų parampara, kad jūs darytumėte iki pačio aukščiausio. Bhakti yoga yra visa parampara, ten va yra čenduliukas, ne, va, tikri mokytojai sudėti. Jeigu žiūrėkite, eiti internetui susirasti, reiškia, taip desėkite patys Dievo, kaip jis davė žinias, visą parampara. Mokytojai, šimtai, čiuk, tas tam pasakė, tas tam, visi surašyti vardais. Jeigu jūs kažkur lankot, kažkur būnat pasiklausyti, savo mokytojai, yra parampara. Čiuk. Yra parampara, tai reiškia, mokinių seka, vienas kitą perduda. Yra ne tik bhakti jogos parampara, yra šivos, viešpaties šivos parampara, jeigu eina pas Dievą. Yra lakšmi parampara. Yra Avišnu Kumaro parampara. Tokie mokiniai, keturios paramparos. Krišinių irgi parampara. O visur kitur aš nežinau. Pas musulmonus parampara. Tai, ką mes galim padaryti? Tai taip kiekvieną rytą kartuojame. Pratas, 2, 3, 5, kol daisykite 16. Kada daisykite 16, tada jūs jau galite inicijuotis. Jeigu laikotės, tai jūs automatiškai laikysitės visų keturių reguliuojančių principų šio vakaro vardino. Džiabą geriausiai laikyti maišelį ką laikome, aš jau vakar sakiau, iškišam tą pirštą, nes šitas pirštas yra nešvarus, prakeiksmo pirštas, nes viską, ką mes turime, yra energetiškai pagrįsta. Ir kartu, čia suka maišiukė, Hari Krishna, kai kartuosit, paskui pamatysit, kaip išėna jūsų mintis. Matysit materialiai savo mintis. Jūs turi formą. Matai visų? Viskas. Iš pačių lietai kalba, kad svarbiausia ne greitis, ne kad ten tų 16, 30, 50 ratų sukartuot esinė kokybė, kad tai įprastumėt. Nereikia skubėti, galite lietai kartuoti Hari Krishna, su greitai. Štenka 5 minučių, Hari Krishna, pagausiu tas greitis, ne tam esmė. Iš pradžių kalbas gal 3 valandas, jau 16 valandas, paskui 2 valandas, paskui dar sutrumpėjo laikas. Rytas ir skirtas meditacijai. Rytas atsikeria ryte ir skirta pavalgyti sielai. Pavalgyti. Pasiskaninti aukščiausiai. O paskui visi kiti darbai. Darbai niekur nedings. Kai norėsit paskui dirbti, gyvenimas jūs išmės. Valstybė išvarys į pensiją, jeigu jūs esate iš valstybės tarnautojai. Ir amžiaus cenzas išvarys taip, irgi iš darbo jūs negalėsite dirbti, ką darytumėt, ar verslą, ar darbą mus. Sveikate neleis tiesiog. Ateis laikas, kai darbą jums atims, kad ir labai norėsite dirbti. Atims. Iš ten. Sugrįžti į savo namus. Tuo prasme, kas būtų, kas turi, kas namuką. Tai va, čia kaip, nežinau, medžioklės trofėjus, jūs gal pat didžiausia medžioklės trofėjų, kuris gali padėti viską, ne, laimė, nelaimė, su. Yra sunku iš vis, kalbėkite su viešpačiu, iš čia širdėje, paramatma, aš jau sakiau. Vienas iš šių aspektų. Vienas yra brahmanas jų aspektas, jis visur paskleidęs. Antras yra paramatmas, kiekvienos gyvūnos būtybės širdyje. Ir trečias yra bhagavanas. Tai yra gyva būtybė, aukščiausioji būtybė. Jis taip yra paskleidęs. Todėl kiekvieną žmogų reikia gerbti, ir kiekvieną gyvą būtybę irgi gerbti, nes jame yra viešpats. Dėl to, reikėtų tradicijų matyti, kaip gal mes pasisekėm, dėl ko darom. Reiškia, aš lenkiuosi viešpačiai, kuris yra pastato žmogaus širdyje. Aš galiu žmogaus gal nemėgti, bet aš lenkiuosi jam. Tam viešpačiai, kuris yra jo širdyje. Paramatmos pavidalu. Kaip yra. Džapa, jeigu tai turėtų, negali manęs neštis, nesusiteršia į tualetą. Kainat. Tai atiduokit artimajam, pasidėkit kažko pakabinkit. Kai pabaigėm kalbėti, paišelės užrišamas ir padedamas prie altoriaus. Ten leidinėliai kažkur, kad šo negriaužtų karoliukus, kad vaikai neimtų ten, dar kažkas, ką čia turi kažkaip, tai patiems nejaukų bus. Iš pradžių, kol nėra
dvasinio pagrindo, pamatų, labai sunku pasakyti, aš meldžiuosi, kad aš tikiu, reiškia, reikia daug drąsos, nes visuomenė nepritarė, visuomenė nesupranta, visuomenė sunku paaiškinti, dėl ko aš tai darau, labai sudėtinga, nes visokių žmonių yra. Tai nereikia ten girtis, pasakoti, kad a, turiu, tu neturėjai, mama, tai aš turiu, a, tu neturėjai. Ne, visų reikalingas kuklumas, paprastumas ir ramybė. Kokių klausimų turit? O Indijoje dabar yra kastas, ir jie vis tiek viens kitam signasi linkėje. Pavyzdžiui, jie niekina kitas žemesnės kastas. Bet jie man, negali tai daryti. Kastus, man pas mus kastus yra. Prie pietų tolių. Jūs ten neprieisit, tas ant sargybinė leisinė, nenuisit net iki kitų. Uždarus servijos, jie net gyvenvietės pasistatė, miestelius, kur ten gyvena, sakyk, kažkokie verslininkai net nepateksit. Reiškia, mes nežiūrėkime, kaip pavyzdžiui, Indija, reiškia, ten irgi daug kas išsigimė tradicijos. Net iki viešpatės šitarnios praktiškai ateimo nebuvo laikoma, kad viskas buvo paveldima. Brahmanas, tai reiškia, tas, kuris moko, jis galėjo tik tai būti brahmanu, jeigu gimė brahmanų šeimoje. Tik prieš pas šitanę, prieš 500 metų, vadinu aukso amžiaus pradžios, ateis pasakė, kad brahmanas yra ne pagal kilmę, o pagal tyrumą. Ne pagal kilmę, o pagal tyrumą. Jeigu jūs meldžiatės, turit brahmanų savybės, jūs jau brahmanai. Aš jau kitiems vis tai nieko nesako, kas yra brahmanas, kas yra maišė. Čia savybės, reiškia, link ko žmogus linkęs ir ką jis išvysto. Yra šūdros darbininkai, pas mus yra darbininkai, kurie dirba. Bet tie kartais baigia kažkokį mokslą, ten bando kažką dirbti, jiems neišina, jie yra nelaimingi, jeigu ne savo vietoje. Yra vaišiai, tai reiškia verslininkai. Verslininkai tik tai, kaip žiūrėt ant antikastą. Tai yra arba sistema. Jie prekiauja, čia nėra aukščiausia. Paskui yra valdytojai arba vadinami kšatriai kariai. Jie valdo tą valstybę, tą vyriausybę, dar kažkas. Policija, kariuomenė, kas dirba, jie bando suvaldyti tvarką žiūrėti. Ir brahmanai, kurie moko. O mokytojai, kurie yra čia, tai yra kaip ir brahmanų savybių, kurie gali mokyti kitus žmonės. Bet jau tiesos, mokyklos, aišku, sistema mūsų irgi iškrypusi, visiškai netitinka žmonių poreikio. Bet tie žmonės, kurie moko, turėtų būti kaip brahmanai. Dabar visi, daug mokytojų yra, bet jie neturi brahmanų savybių. Mokytojai vadinasi, bet ne mokytojų savybių turi. Tai Indija kaip ir nėra pavyzdys to, kad ten vieni kitiems nesilenkia. Dar iš visko yra vaišnavai. O čia yra vaišnavai, čia vaišnavas. Dar jūs būtent Finanda. Vaišnavas, kai mato kiekvienoje gyvoje būtybėje aukščiausiai viešpatį. Vaišnavas virš kastų. Vaišnavas. Jis garbina viešpatį pastovi. Visur. Jis mato visur Dievo energijas, Dievo pasireiškimą. Čia yra virš visko. Nemato nei lyties, nei amžiaus centro, nei kitos gyvos būtybės. Ten kažkas, kad ten yra šor, kad jis visur mato, kad yra siela ir super siela jame. Tai tiek reikia pakilti save išvalyti. Kas ten? Kiekviena būtybė nuo savo polos ir vis tiek turi būti. Ne, man tai kas kiekvienam akmeniu nesilankstysim. Ne, nu, tu išmokti. Bet išmokti žiūrėti visus su pagarba. Net akmens nereikia bereikimus parinti. Aš buvau, sakykime, kai čia prieš du mėnesius Maskvoje vienam festivalį, Bakhto, ar ne, Bakhto viršos festivalis buvo, kur mano mokytojas buvo. Ir aš mačiau, ten miške buvo festivalis, sunkios sąlygos, jis vėl čia atvežti mūsų į mišką, ir ten buvusi kažkokia sanatorija. Ir kadangi ten dalino prasadą laukė, sakykime, eilutėjo, aš mačiau, kaip vienas Bakhto jogas važinavas, ėjo kažkaip atsitraukdamas ir už jo nugaros tokia glūtė buvo. Žinot, išaugo glūtė, jis užlipo, tai glūtė paliko, jis atsistojo, paklausė, jie atsiprašė. Žinot, jų niekas nesėmė tenais, kad būtų sakė, va, to užlipo įdarbamas. Jis jau tiek savai iššūdės, jis įsivaizduoja, jis užmynė ant medžių, atsistojo, palėtė atsiprašė, jis mato kaip gyvo būtybė. Man jis kaip padarė, mano. O ten niekas jau nestebėjo, kad ten žiūri, ką jis daro, žinot, mes kada sistemėm vaidinam. Kaip čia pasirinkti dar kurios, jisai laisvai, tai reiškia, jis jau taip to gyvena. Taip netoli būsiu, nes jis atsiprašė medelio, jis užlipo. Pakiek save, pirmavęs, kartais pakelia kiekvieną iš mūsų, kaip matom, kažkas gerą padaro. Tai net nesvarbu,
Kad šitas žmogus, kuris jau praktikuoja, bet kartais kiekvienas mes turim gerų savybių, kartais pamatai, kiekvienas iš jūsų turi kažkokią vieną super savybę, ko neturi aš arba kitas neturi. Ir tas tu žmogus žaviesi. Vat esmė, save padaryti, kad visų savybės būtų gražios, geros. Kus dar klausimas? Trečia, jeigu nėra klausimų... Aš tas... norėjau dar paklausyti, ten kaip yra pusdėvė, tai pavyzdžiui, Kristus kaip skaitysi? Kristus reiškia tokia pat gyva būtybė kaip jūs. Tik tai labai tėra būtybė, kuri, nu, kaip ir, sakėjom, Prabhupada, kuris įgaliotas ateiti viešpatis ir duoti atitinkamai žmonių grupė ar atitinkamą laiką, atitinkamą vietovį, kaip ir tikslą kelią, kaip transformuoti save, kaip daryti pas Dievą. Va ir visas. Kristus visur šaukia, reiškia, kad yra Dievas. Jis nesako, kad aš Dievas, jis sako, yra Dievas. Tokia kalba. Kalba, kad tuo metu tie žmonės, kurie gyveno tokia jų sąmonė, buvo, kad jie suprastų. Jis nieko nesako, kad Dievas. Jis ir pats meldžiasi. Jo malda palikta Tėvė mūsų, kuris jis įtampuje. Mano kaip yra. Bet žmonės, kaip ir mes, yra parampara, garbina Prabhupada, nes jis atėjo davė kelią, atvėrė mums, nes mes nebūtumėm žinoję, kaip čia yra. Ir tik vietuose rasit visus aprašymus, kaip yra Dievas, kaip yra dvasinės pasaulis, viskai smulkiai išnagrinėta. Tai Kristus atėjo krikščionybė irgi tą patį davė. Aš jau sakiau vakar, mlečkoms, mėsaėdžiams, kurie nieko netikėjo, viską neigė, sakykime, tuo metu Izraelis, žinot, buvo okupuotas kaip Romos imperijos, jie laukė, pranašai jau buvo senai išpranašavę, kad ateis šitas tyras, visiškai tyras atsidavęs viešpačiui, ne? Jie galvoja, kad ateis valdovas, kuris išlaisvins juos kaip valstybė, gaus nepriklausomybę, kaip Lietuva čia prieš 25 metų, suprantu. Bet atėjo žmogus, kuris laisvino ne nuo kūno tų energijų šitai problemą, o laisvino sielą, kad čia ne valstybės esmė, o ten vidų įsilaisvinti, kad meilė į viską transformuoti. O tuo metu įstatėme skelbę, kad jis uždantė patys už akį. O jis sako, kad su, tai reiškia, nepyk. Nepyk, mus sudavė, reiškia, priimk, kad tai tavo karma, ką padarysi. Neik muštis atgal, nežudyk jau. Supratot. Valstybė savo įstatymai, mūsų kitokie įstatymai turėtų būti dvasiniai. Kas dar? Tai mes prašysim Abhinando vardu pagroti mums skirtą dabar. Yra meditacija, kaip ir sakiau, kai mes vienasmeniškai meldžiamės, kartuojam. Bet ir yra kolektyvinė meditacija, kuriuo vienas įkirtamas. Kai vienas, sakėjim, jisai gėdos ir paskui jis gėdamės pakartuojam, jis papasakos. Liūdė, čia kartalai. Jisai pagros, mes pagėduosim, pamatysim, nurimsim visi, kokią energiją gaus. Jo, iš pradžių jau. Pradžiai pagėdosiu tokią mantrą, kažkas žinot, kas nežinot, tai yra Pančetatvos mantra arba viešpatį Šitanės mantra, kuri reiškia sutikė mums, kaip pasakyti, tarsi tokią malonį, kad mes galėtumėm kartuoti šitą mantrą. Jis reiškia nesakoma, kad be jų malonės mes negalėtumėm tarsi prisilės prie tiesiogiai prie šitą mantros. Nes jis atnešė. Tai vat kas žinot, gali gėdot, kas nežinot, gali bandyti. O po to gėduosim Hare Krishna mantrą. Melodija galbūt bus ne visiems žinoma, bet gal bus ne per daug sunki. Tiesiog. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Krishna Chaitanya
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
susistinkiau, galbūt melodija neįprasta, gal sunku kartoti, bet šiaip pat šventraščiai rekomenduoja bent jau labai entuziastingai ploti. Ir ten netgi sakoma toksai vaizdingas toks vaizdinys, kad kada mes plojam, mes va šitų plojimų baidom iš savo, reiškia, sielos medžio visas nuodėmes kaip aukščius. Ja? Tai plot galima tikrai drąsiai ir pamatysit, kad tas plojimas, jisai šiaip, netgi šiaip atnešo tokį džiaugsmą. Dvasios dingsta. Vienas iš būdų šitų mes esame plotinę. Atsigaus už anį kraujotaką, viską išplotinę. Labai palanku ploti, apskritai. Ir šitą matrą galbūt kažkam atrodo, nežinau, kam skartoja, gal ne, o kas dar atrodo netokia, galbūt, nežinau, gal svetima atrodo, gal va tokia. Šiaip yra vienas metodas. Kada aš esu muzikantas ir dažnai mokau vaikus ir teko stebėti, kaip muzikuoja negrai. Jie praleidžia vieną etapą. Jie nesimoko groti, jie groja. Taip ir mantrai, viskas tas pats, nereikia galvot, kad aš nemoku, kad aš išmoksiu. Nereikia, visą šitą etapą praleidžiam. Viskas, Dievas čia, nieko nereikia, viskas jau. Paprasčiau. Dievas jau čia, viskas. Nereikia mokytis, nereikia nieko, tenais kažkas ten... Galima gal apsivalyti, kai aš apsivalysiu, kai aš ten praeisiu, ten jis devynės jūras, devynės kalnas, viskas, ne, šitą praleidžiu. Nu, pabandom nuotaiką, gerai? Yra išsiskyrimo nuotaika, kaip sako, ne, šventrašiai, tai aš galvoju, man čia yra per aukštai, mano nuotaika yra susitikimo, kol kas. Pabandom. Hare Krishna. Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.